20 valandos 45 minučių buvo vykdytos šitos veikos. Tai iš tiesų protų nėra suvokiamos aplinkybės, kuomet esi sulaikytas dėl aplinkybių nelabai aiškių ir sulaikyti neaugaloti vyrai, kurie mane pastūmė. Vadinasi, žurnalistai turi absoliučią teisę, neliečiamumo teisę, Seimo nariai jau kai kurie net neturi tos absoliučios teisės, o jie turi ir jų niekas nesulaikė. Ir 18 valandų išbūti nežinioje iš tiesų yra, buvo labai sudėtinga. Praėjus 24 valandom pas mane į susitikimų kambarį atvyko Petras Gražulis ir Naglis Puteikis ir tik jie padėjo man susisiekti su advokatu Ryšardu Burda. Ir tokiu būdu, žodžiu, kažkokie tai veiksmų buvo imtas ir dėkoju Ryšardui Burdai ir visai komandai, kuriai dirbo kartu ir savo sūnui taip pat, kad buvo ištrauktos tos svarbios minutės, svarbus įrašai, sugretinti vaizdai ir laikų pateikti įrodymai šiandieną įvykusiam teismui, kurio metu prokuroras Vėtingis, jo vardu atstovaujantis prokuroras kitas, nes Vėtingis nedirbo, pareiškė kaltinimus, kurie buvo įvardinti, kad tyčiai žuliai, grubiai sprogdinau, žodžiu, rengiausi ir sužalojau. Ir siūlė pareikšti sulaikymą iki rugsėjo 10 dienos.